Sveiki, mėlyje TTT kazino, Lietuvos krepšinio lygos gerbėjai, mes esame Utenos daugiafunkciniame sporto centre. Kaip įmanoma patikimesnio žaidimo tuomet, kuomet nerungtyniauja Džemaras Diksas, pagrindinis Juventus žaidėjas. Čia Gerai Grantas išsivaduoja iš visų varžovų gynybos ir kala kamuolį iš viršaus. Dar vieno nepūno komandos amerikiečio. Jimmy Baronas iškiša kamuolį Tadui Klimavičiui. Ta prabangos neturi. Neptūnas, turintis solidesnį pranašumą, gali karts nuo karto nepataikyti. Dar kartelį Bičkauskis su Vasiliumi. Bestas. 10 sekundžių iki atakos pabaigos. Bestas arčiau krepšio. Gauna bloką nuo Tado Klimavičiaus. Neptūnas yra pataikęs jau 5 tolimus metimus iš 6 bandymų. Ovidijus gali, kad savo ruoštų atsako dėjimu iš viršaus. 34-16. Vytas Šulskis, 2 taškai su pražanga. Ir su kamuoliu šiame ketvirtyje pataikė jau ir tolimą metimą. Vytas Šulskis bando savo laimę iš toli. 3 taškai. Sudėtingas Vyto Šulskio tolimas metimas paskutinę atakos sekundę. Problemos dėl pražangų, ta rotacija gali dar labiau suvaržyti. Gytis Urotavičius, pirmieji jo taškai rungtynėse. Reikia Juventus komandai gintis ir apsigina uteniškiai. Spenceris Parkeris greitajame puolime. Čia kaip išlenda Gytis Urotavičius. 7 sekundės iki atakos pabaigos, metimas iš toli ir 3 taškai. Jis surinko 20 taškų, 16 yra pelnęs Valdas Vasilius. O čia Gerai Grantas prieš jį kybiai besiginantis Valdas Vasilius. Jimmy Baronas ar vėl pataikys? Ta ir daro. Galbūt Dainius Adomaitis yra nepatenkintas jo pasirodymu per pirmąją rungtynių dalį, o Vytas Šulskis. Valdas Vasilius, Vytas Šulskis su kamuoliu. Dar kartelį Vasiliui siunčiamas kamuolys ir štai kaip puikiai dalinasi kamuolį. Tačiau Klaipėdos komanda parodė tikslesnį žaidimą rungtynių pabaigoje ir iškovoja dar vieną pergalę TTT kazino Lietuvos krepšinio lygos pirmenybių sezone.